šeštadienio pavakarę ir sveiki įsijungę BetSafe LKL kovas. Šį kartą sveikinamės iš Panevėžio. Atvyksta Klaipėdos Neptūnas pas Panevėžio Lietkabelį. Ir tos gynybos toliau šlubos. Viena yra aišku Lietkabelio gynyba. Šiandien sezone tiesiog puikiai iš toliau atakuoja. Tačiau prameta savo pirmąjį tritaškį. Kisielius pataiko. Trečių rantas jau nesikį yra įrodęs, kad gali pataikyti. Kariniauskas žaidžia, tai nori kilti aukštesnį lygį, jam reikia jį pagerinti metimą. Kariniauskas varpsi viską gerai. Sezoną bent jau jo pradžią Neptūno gretose. Kisielius klaidinantis judesiai. Ir koks geras perdimas Gerai Grantui. Puikus Kisielius. Komandos žaidėjai. Kupšas lieka prieš Laimono Kisielių. Kelių varžovų susiję. Kupšas pataiko. Žmogus, kuris rungtynių protokole nieko nenuveikdavo po rungtynių. Oi, Kupšas, va čia, kai dėlininkai. Sekundės iki Neptūno atakos. Dvi, viena, Olisevičius iš toli nepataiko. Čia Arūnas Mikalauskas. Ir nemažai klaidų daro Panevėžio Lietkabelis. Vilsono geras perdimas Mindaugui Kupšui. Žaidėjų renka po 10 ir 80 taško. Čia puikiai žaidžia Neptūnas. O! Laimonas Kisielius išsilieja. Varžovo baudos aikštelėje galingų dėjimų. Dar sykį per Mindaugą Kupšą. Priminsime, tai jo tik antrosios rungtynės Lietkabelio gretose šiame sezone. Atrodė praleido. Būtent šeimininkai. Sinovecas. Ir čia greitojo puolimo metu klaipėdiečių gražus perdavimas į kibi Lietkabelio gynybą. Džavaras Viljamsas. Stefanas Sinovecas pasirodė aikštėje Lietkabelio gretose, o toliau tiksliai šaunant. Galdikas. Ties žingsnių klaidos riba. Masiulis iš toli metą ir pataiko. Dabar jis buvo per toli nuo krepšio. Galdikas labai ilgai galvoja, kad priečių kabulio. Ir padaro darbą. Išmaudo pasis. Dombrauskas, Laimonas Kisielius metą iš toli ir pataiko. Arčiau krepšio Kisielius. Vėl Kisielius. Daro ką nori. Daro ką nori Laimonas Kisielius. Dalyje per. Tai įdomu tai, kad Kailas Vyveris čia Paulius Valinsko reidas. Kaip prisidengė korpusų šiek tiek. Ir nelabai supranta, iš kur atsirado toks didžiulis skirtumas tarp komandų. Gerai, Grantas turėjo. 65 minutę, Jesaitis pralaužė ledus. Olisevičius, kaip per treniruotę. Vėlgi, turime kalbėti apie tai, kad Lietkabelio komandoje neatsirado lyderio, kuris patemtų komandą į priekį. Čia Slavinskas tampa paskutiniuoju Neptūno žaidėjų, kuris lyg ir randa pranašumo situaciją. Panevėžio Lietkabelis, bet Kulvietis prieš Dambrauską nežaidė. Rungtynės baigėsi rezultatu 176. Jas laimi Klaipėdos Neptūno ekipa, kuri išsiveža vieną iš įspūdingiausių kol kas šio sezono pergalių BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje.